Labas draugai, sekėjai, pažįstami, žiūrovai, straipsnių skaitytojai, esu Eimantas Venskus. Ir kas manęs dar nežino, tai galite nueiti į Facebook'o fanų puslapį Eimantas Venskus brūkšnelis gyvenimo ratas ir pasižiūrėti, kuo aš dalinuosi, apie ką dalinuosi ir kokią informaciją teikiu. Iš tikrųjų, šiame puslapyje yra be galo daug informacijos, unikalios informacijos atrinktos, tai 12 metų patirties, 12 metų darbo su žmonėmis. Ir tiek sąmoningumo klausimais, tiek esu pats, reiškia, sveikatos mitybos ekspertas ir dirbu su žmonėmis, traukiu žmonės iš vadinamų kabutėse nepagydomų ligų. Ir susitvarkome mitybą, susitvarkome sveikatą, susitvarkome visas sveikatos sutrikimus ir gyvename laimingai toliau. Lygiai tas pats su sąmoningumu ir tiek su proto valdymu, minčių valdymu, vidinė laisvė, ramybė, gyvenimo džiaugsmą. Šiandien noriu atsakyti dar vieną žmogaus klausimą, nes jau gaunu labai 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 daug žinučių, iš tikrųjų, tai ir gali tikrai drąsiai rašykite, aš tam tikrą klausimą atsirinksiu, atsakysiu, padarydamas video įrašą. Ir praeitą kartą atsakiau į klausimą, toks buvo, kaip kovoti su kitų žmonių pavydu, tai galite pasižiūrėti, ten yra atsakymas, o sekantis klausimas buvo, ką daryti su pavydu, kuris ateina pas tave, tas pavydas, kuris, nežinau, ateina, jis labai gal tas žodis netinka, bet išdyksta, užauga, išlenda, ar dar kaip mes jį pavadinsime, tai ką daryti su juo ir kaip jį nuraminti. Tai reikėtų daugiau detalių, aišku, tas pavydas, kurioje srityje, kada jis pasireiškia, kokioje būsenoje ir taip toliau, nes labai nuo to viskas priklauso. Bet plius dar reikėtų žiūrėti, ar tas vadinamas baltas pavydas, ar juodas pavydas, ar tas gerasis pavydas, ar tas blogasis pavydas. Ir viskas vėlgi nuo to priklauso, koks tas pavydas yra, nes visiškai skirtingas darbas su savimi. Tačiau bet koks pavydas yra, reiškia, išraiška tai, ko aš neturiu, tai, ko aš nesu pasiekęs, tai, ko aš, kažkas kažką turi geriau, pavyzdžiui, aš matau tobulą porą einančią už rankų susikabinusią, bučiniai, nežinau, ar net ir prekybos centre, ar kino teatre, o aš neturiu santykių. Važiuoja kaimynas su geru automobiliu, o aš važiuoju su kažkokia tai, tinkim, lupena. Šitas pažįstamas draugas ar draugė uždirba daug pinigų ir gali sau leisti, turi finansinę laisvę, o aš neturiu. Mano draugas susitvarko su sąmoningumu, su protu, nereaguoja jokios situacijos, neturi neigiamų emocijų, neigiamų minčių ir iš tikrųjų viską priėmo taip, kaip yra, o aš kiekvieną situaciją priėmo neigiamai ir dedu tam etiketės ir paskui dar 2 dienas depresuoju. Ne? Ir taip toliau. Sveikata. Aš lieknas. Tiksliau, aš turiu viršsvorį, o pavydžiu savo draugui ar draugui, kuris yra lieknas, sportuojantis. Jis turi raumenis, aš neturiu raumenų. Ne? Ir taip toliau. Tai ką daryti su tuo pavydu? Tai pirmiausia, kai atsiranda pavydas, reikėtų užduoti savo pirmiausią klausimą. Ok, aš matau, kad jis arba ji turi kažką tokio, ką aš norėčiau turėti savyje, ne? Savyje arba, sakau, žiūrim, koks tas pavydas yra. Tarkim, savyje, ne? Norėčiau turėti. Tai pirmiausia, reikia labai aiškiai užduoti savo klausimą, galbūt užsimerkti ir atsakyti savo, ar tikrai man to reikia, ar tikrai jis man reikalingas. Būtent tai, ką aš dabar matau, tai, ką aš išgirdau, tai, ką aš sužinojau. Ne? Tai šitą vietą reikia atsakyti. Ar tai nėra lenktyniavimas? Jis turi ir aš turiu turėti. Arba dažnu atveju aš turiu turėti geresnį. Jisai ten buvo, kažkur, tarkim, kelionė, tai aš turiu kažkur nukeliauti dar fainiau, dar prabangiau. Ne? Jisai
Jisai, nežinau, ten sportuoja, eina į sporto klubą, tai aš turiu ten sportuoti su geriausiu ten Lietuvos treneriu ir taip toliau. Tai reikia atsakyti klausimą, ar tai nėra varžybos, dar vat paimkime darbą, pavyzdžiui, ne, ypatingai darbe. Labai tas jaučiamas yra, kada kažkurie srityje, sakykime, kolega pasiekė tam tikrus rezultatus, jis gavo pagyrimą, gal gavo būt karjeros paaukštinimą, pareigų paaukštinimą ir galbūt atlyginimą didesnį, galbūt premiją, galbūt priedą, o aš to negavau, nors dariau tą patį, tik tiesiog jis kažką padarė šiek tiek geriau. Arba atvirkščiai, dar net galbūt tu padarėjai geriau, bet tiesiog jį pamatė, tavęs nepamatė. Ne? Ir tada įvyksta tas, va, tos varžybos, vadinkim, lenktyniavimas, aš jį aplenksiu, aš jį padarysiu. Bet atsakykit savo klausimą, kodėl? Ką man to reikia? Ar aš iš to turėsiu naudos, ar aš iš to turėsiu savo vertės, ne kažkam kitam, o savo. Ar aš savo kažkaip tai padėsiu, ar aš nuo to geriau jausiuos, ar aš dėl to tapsiu laimingesnis, laisvesnis, ar mano santykiai pagerės, ar mano finansai, ar dar kažkas, dar kažkas, dar kažkas. Noriu gero automobilio, ką jis man duos gyvenime tokio, kad aš tapsiu kažkaip laimingas. Jeigu aš turiu sveikatos sutrikimus, nevaldau savo minčių, emocijų ir taip toliau, tai automobilis man neišspręs situacijos. Jeigu aš noriu uždirbti daugiau pinigų arba uždirbti daugiau negu mano kaimynas, draugė, pažįstamas, nežinau, kolega ar dar kažkas, jis nepakeis mano gyvenimo kokybės, todėl kad aš tik turėsiu daugiau finansinės, nuo pačios kaip laisvės, daugiau galėsiu kažką įsigyti. Bet jis nepagerins man sveikatos, jisai neduos man, reiškia, geresnių santykių su antra pusė, neišmokys manęs bendravimo, neišmokys finansai, neišmokys manęs, sakykim, kaip valdyti protą, kaip valdyti mintis. Taip, už tuos pinigus tu gali daugiau mokytis, daugiau, reiškia, lankyti seminarą, galbūt eiti pas ekspertą, konsultuoti šiuo klausimu ir taip toliau. Galbūt, bet jis ne čia pagrindinės, jis ne čia pagrindinė sritis, kryptis yra, ne? Tai iš tikrųjų tas pavydas, reikia pasižiūrėti tas, nu, vėlgi, tai kas yra pavydas? Pavydas, nu, reikia žiūrėti vėlgi tam hierarchiniam lygmenyje, ne? Tai kai žmonės turi daugiau kažką pasiekę, kurie dirbo sunkiai, nes nei vienas va taip va negavo, iš tikrųjų dirbo, turėjo tikslus, turėjo savo viziją, turėjo aiškiai kryptį ir ėjo kiekvieną dieną nuolatos dirbo. Nu, vat, sakykime vėlgi, aš girdžiu, kad man kažkas pavydi. Ir vat visą laiką užduodu klausimą, sako, va tau gerai, tu viską išmanai apie sveikatą, apie visą organizmą, nuo A iki Z visas funkcijas, visas medžiagų, cheminės reakcijas ir taip toliau, ir taip kaip veikia mūsų organizmas, mūsų protas, vidus, organai, lygos ir taip toliau, čia aišku kita tema, bet tai, kad aš tai turėčiau, aš 12 metų kiekvieną dieną iki 3 valandos nakties, 7 dienas per savaitę, aš mokiausi. Važinėjau pas garsiausius mokytojus, aš skaičiau knygas, aš turėjau, studijavau klinikinius tyrimus, aš skaičiau, nežinau, ten tūkstančiais perskaičiau straipsnių, knygų šimtais perskaityta yra tam, kad aš išstudijuočiau ir suvokčiau, kaip veikia mūsų organizmas. Aišku, tam turėjo būti tam tikra priežastis, kodėl aš tai dariau, o ne, arba kodėl aš tai norėjau. Bet kai aš išsiaiškinau, kad tai yra mano aistra, mano hobis, mano malonumas ir kad aš tai noriu susieti visą likusį gyvenimą su pagalba žmonėms, aš tai sekiau kiekvieną dieną. Ir šiandieną žmogus sako, vau, tau faina. Bet sakau, palauk, aš 12 metų tai dariau. Tu daryk tą patį, siek to paties, kelkis savo tikslus savo srityje ir tu turėsi lygiai tos pačius rezultatus, o gal net 10 kartų aukštesnius. Tai užduokit pirmiausia savo klausimą, ar tas pavydas yra tikrai tas tikras švarus pavydas, kurio, ką tu nori turėti, ką tu nori pasiekti. Nes jeigu yra tas gerasis, baltasis pavydas, kada sakai, va, faina, aš tau pavydžiu, tu tai turi, aš ir tai turėsiu, ne? Tai yra tas fainas, tas, nu, švelnus, mielas, gražus pavydas, kuris nesukuria blogio. Ir tu pasvajoji, aš einu tą pačią kryptim,
Ir jis eina tą pačią kryptimą, tik jisai jau nuėjęs 10 žingsnių į priekį ir sakai, wow, aš kaip aš tau pavydžiu, bet aš irgi kasdieną kryptingai tai siekiu, kasdieną kryptingai tai dirbu ir aš ateisiu į kitos vietos, kur tu esi. Ne? Jeigu tai yra juodasis pavydas, tas jisai turi, tas neturi, tai žinokit, nėra net diskusija šitoje vietoje. Pas mane viskas yra labai paprastume. Kokią tu vertę ir naudą sukuri savo? Aš jau nebekalbu apie kitus žmonės, apie kokią tu energetiką skleidi ir nes, nu, karmos dėsniai, ką tu išspinduliuoji, kas pas tave grįžta, kokias bangos iš tavęs išeina, kokias bangos grįžta. Ne apie tai, bet jau tiesiog labai paprastai. Tai darydamas, pavydėdamas, pykdamas, kažkokią neapykantą, tą tokį šlykštų pavydą, kokią tu vertę sukuri savo. Kaip tu artėjai prie savo gyvenimo džiaugsmo, kaip tu artėjai prie savo gyvenimo geresnės, nežinau, kokybės, kaip tu artėjai prie savo sveikatos, kad neturėtum jokių sutrikimų, kaip tu artėjai prie savo proto laisvės, kaip tu artėjai prie savo minčių laisvės, kaip tu artėjai prie draugiškumo, bendravimo ir viso kito. Kaip? Kaip? Niekaip. Niekaip, tai tiesiog ką daryti, tai tiesiog užduok savo klausimą. Visada galioja tik du klausimai. Ko aš noriu? Pirmas klausimas, ko aš noriu? Antras klausimas, ką aš turiu padaryti, kad tai turėčiau? Reiškia, jeigu aš supavydėjau, aš užduodu savo klausimą. Ar aš tai pirmiausia iš tikrųjų tai noriu? Jo, iš tikrųjų tai noriu. Gerai, okei. Kaip aš noriu, kad būtų? Ko aš noriu iš tikrųjų? Apsibrėžkit. Galit ant popieriaus lapo, galit čia savo prote susidėlioti, ko tu iš tikrųjų nori, bet tas noras, kad nebūtų noras dėl noro. Kad iš tikrųjų tai norėtum ir tas pasiektas rezultatas nebūtų tau pasirodymas prieš kitus, žiūrėkit, aš tai padariau, žiūrėkit, aš tai turiu, kad aš galėsiu, nu, liaudiškai tariant, pasimaivyti arba pasirodyti, arba dėmesio tai pareikalauti. Ne, tiesiog aš to noriu, tai noriu turėti, nes tai man palengvins, nežinau, gyvenimo kokybę ir taip toliau. Gyvenu vieno kambario bute, noriu turėti nuosavą namą. Kaip pavyzdys, ne? Tai ar tai dėl to, kad dėl kitų? Nu ne, turbūt dėl to, kad laisvės, dėl kaimynų, triukšmo už sienų, dėl erdvės, dėl nuosavo garažo, dėl savo nuosavo kiemo ir taip toliau, ne? Tai atsakyk sa klausimą, tada tiksliai, ko aš noriu, kaip aš noriu, kad būtų, ir tada du tik žingsneliai pirmi. Pirmas žingsnis, ką aš turiu dėl to padaryti, antras žingsnis, kai tai padarysiu tą pirmą žingsnį, koks bus antras žingsnis, ką aš turiu dėl to padaryti, kad tai pasiekčiau. Jokių trečių, ketvirtų, penktų ar tolimesnių žingsnių negali būti rašoma net į tikslus ir planus tol, kol tu nepadarysi iš tų dviejų. Tuos du pirmus žingsnius pasiekiai, tada rašai trečias žingsnis. Ką toliau turiu padaryti, kad tai pasiekčiau? Ir ketvirtas žingsnis, ką toliau? Nu, žiūrėkit, vėl paimkime kaip pavyzdį namo statybą. Tai dabar tu gali susidėlioti, kokią nori strategiją, kokią nori planą nuo sklypo suradimo iki pilno įrengimo namo. Ne? Ir kas iš to? Tas planas keisis 100 kartų, bet jeigu tu pasakai, kad aš noriu savo nuosavo namo tokioje vietoje, tu prasme, vieta tai ne miestas, ne gatvė dar kažkas, bet kokia turi būti aplinka, kas turi būti aplinkoje, kaip tas namas turi atrodyti, kur aš turiu čia gyventi ir taip toliau. Ne? Tada tu aiškiai nupeši šitą viziją, tu paleidi šitą signalą į visatą ir tada pirmas žingsnelis, ką aš turiu padaryti, tai pirmoje vietoje susirasti sklypą. Antras žingsnis, kai susirasiu sklypą, tai nežinau, ten jį nusipirkti, susitvarkyti formalumus, popierizmus, kaip sakant, nuosavybės teisė. Ir tau kiti žingsniai nereikalingi. Tu gali pieštis, kokie baldai pas tave bus tas, kam to reikia. Pirmi žingsniai, susirasti sklypą, susitvarkyti visus dokumentacijas. Toliau, jau tai turiu rankose, aš esu sklypo savininkas, tada einu prie trečio žingsnio, ten turbūt reikia man, nežinau, ten statybininkų, kas pamatus pastatytų ir taip toliau. Ir taip toliau žingsniuoja. Tai žiūrėkit, atsakykit savo, tas pavydas. Kam jisai skirtas, iš ko jisai kyla? Ar iš to, kad aš tai labai labai svajojus visą gyvenimą, ar aš neturiu? Ar aš dėl to, kad jisai turi daugiau negu turiu aš, ar jisai pasiekęs didesnį sėkmę negu aš, ar jisai, nežinau, jie, tarkim, gražiau apsirengus gražesnį rūbą arba gražesnį rankinuką turi, ypatingai moteris, vat jos rankinukas ar dar kažkas, ar ten šukuosena, ar kažkas, tai, kas tai bebūtų, tai
ar tai lenktyniavimas yra, ar tai dėl to, kad aš tai svajojau, norėjau turėti. Jeigu yra lenktyniavimas, tai bėkit kuo toliau nuo to, užduodami savo klausimus, ar iš tikrųjų iš to reikia, man to reikia, ar aš dėl to būsiu laimingesnė, ir tai yra, ar tai yra man, ar tai yra dėl kitų. Jeigu tai yra tas gerasis baltas pavydas, tai reikia džiaugtis, nes tai yra iš dalies ir motivacija, ir pavyzdys. Nežinau, tai yra kolegų, kur turi tuos dalykus, arba tam tikrus dalykus turi pasiekę per tikrai ne metus, ne per 5, galbūt per 10 metų, turi pasiekę ir šiandien aš, pavyzdžiui, einu tą pačią kryptimį, kaip pavyzdys, ne, čia kaip pavyzdį imam, einu tą pačią kryptimį ir aš matau tą kolegą ir aš ir jam baltai pavydžiu, ne, ten iš gerosios pusės pavydžiu, wow, tau faina, tai turiu, aš dar tame kelyje, aš dar dirbu, bet man yra motivacija, tai siekti. Matydamas tavo pavyzdį, aš turiu motivaciją eiti ir siekti. Tai, nežinau, jeigu labai, tai čia vat kažkas gali komentuoti, kad čia nesąmonė arba labai labai siaurai, aš tai atsakiau, taip, tai be galo siaurai, viskas subendrinusi vieno, nes tai būtų, nežinau, čia gal valandos webinaras arba valandos atsakymas, ką daryti su pavydu, nes yra labai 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 daug sričių ir labai daug krypčių, iš kur jis kyla. Nes pirmiausia, reikia žiūrėti šaknį, kodėl jisai kyla, ką jisai reiškia ir kaip jis veikia tai mane. To žmogaus elgesys, to žmogaus, nežinau, daiktai, apranga, pasiekimai, ar kas tai bebūtų. Tai va, tai ką, jeigu patiko, spauskit laiką, širdelę, dar kažkas, tai žinosiu, kad verta tai daryti video. Jeigu turite klausimų, drąsiai rašykite komentare. Jeigu turite, nenorite rašyti komentare, drąsiai rašykite asmeninę žinutę. Arba padėsiu jums asmeniškai, atsakysiu klausimą, arba padarysiu video sekančio, padarysiu atsakymą. Nes, kaip ir minėjau, straipsnių vis mažiau ir mažiau, mažiau kelsiu, nes jie man be galo laikui. Tad sėkmės, mylėkite save, prižiūrėkite save, nepavydėkite, o patys turėkite tikslus, darykite ir nereikės niekam pavydėti. Ok? Ate.